Esu Paulius Serapinas, šiuo metu dirbu naktiniame Vilniaus avily, dar studijuoju Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų institute 4 kurse. Esu skautas taip pat 12 metų jau. Naktinis Vilniaus avilys tai nauja vieta, jau dirbam jau beveik 4 mėnesius. Tai nauja vieta Vilniaus mieste, pačioje Vilniaus miesto širdyje, Vilniaus gatvėje. Tai iš esmės tai yra kūrybiškumo ir užimtumo skatinimo erdvė visiems žmonėms, Vilniaus miesto gyventojams ir svečiams, jauniems žmonėms ir apskritai visiems. O aš esu šitos vietos vadovas. Savo narystės ta patirtis, tai jinai prasidėjo Lietuvos skautijoje, tai organizacijoje, kuri vienija skautus Lietuvoje. Tai skautau jau daugiau negu 12 metų ir nuo mažens, tai yra nuo 8 metų. Tai perėjau per visas tas amžiaus grupes, kol kas liko tik paskutinę, bet dar nežinau, kada ją pakliūsiu ir panašiai. Man šis nelabai patinka žodis darbas, man aš labiau vertinčiau tokį veiklą kažkoje, kurią tau patinka daryti. Tai ir prie to ateina kažkokia ir savanorystė papildoma, kur tu darai ten, nežinau, po darbo valandų, būtent susijus su ta vieta. Tai būtent LIOTAS, Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, tai ir buvo ta vieta, kur vieną dieną tu gali, nežinau, susitikti su užsienio reikalų ministru, o kitą dieną tu gali vairuoti didžiausiai įmanomą mikroautobusą be kategorijos. Kiekvienas turime atsakyti klausimą, kodėl verta, tai galbūt vienam tai yra naujų kažkokių pažinčių susiradimas, ar ne, ten draugų ir artimųjų vėliau, kitiems išmokti kažkokių naujų įgūdžių, dar vieniems tiesiog pamatyti vietą kažkokią tais, kur tu eini savanoriauti, pabendrauti su tais žmonėmis ir panašiai. Tai tų tikslų arba kodėl verta atsakymų, tai yra, manau, kad labai daug ir nu, kiek žmonių, tiek galbūt ir yra tų atsakymų. Bet man asmeniškai atrodo, kad nu, verta dėl to, kad tai yra labai įvairi patirtis ir kad nu, visą laiką bus verta, nes savanoriauti gali visada, gali kai ir tau 72 metai savanoriauti. Jeigu tu pajėgi ir tu nori ir turi noro ir panašiai, tai man atrodo, kad čia yra nuostabiausias tas savanorystės dalykas, nes nu, tu gali tai daryti bet kada. Tavo jaunystė atrodo, kad neverta galbūt, arba kad neturi laiko ir panašiai, tai viskas ok, jeigu norėsi, galėsi vėliau tai padaryti.